trumpas komentaras, toks gaila, kad pralaimėjom rungtynės namie. Pasvalys, aišku, dabar žaidžia neblogą, tą krepšinį visi, kaip sakant, susivedę ant bangos. Mes žaidžiam irgi žygis, žygiui irgi reikia pakaito lobiškį. Ketvirto realiai neturim žmogaus, taip jeigu atvirai pasakant, kuris galėtų ten ir tų kamuolių paimti, ir įmest labiau, ir mažų penketų turim žais, bet šiandien, žinot, tas dalykas ir yra, mažų žaidėm, ir kaip keista mes tų tritaškių daug prasileidom. Jeigu mažų žaidėm, mes galvojom, kad mumi ten užspaus apačioj, ėjom spaudėmės, kaip sakant, dvigubinom tą žaidimą, kaip ir viskas gavosi, bet kad mes ten, sakau, mumi laužė ant tų tritaškių, ant prasiveržimų tokių ir mes žaisdami namie, nu mes kažką turėtum laimėti, mes tritaškius pralaimėjom, dvitaškius pralaimėjom, kamolius pralaimėjom, čia nežinau ką laimėjom, gal baudas. Suprantat, ir tas yra dalykas, nu, sunku. Galiu atvirai pasakyti, ir kai kurių žaidėjų nusiteikimas, aš suprantu, kad ir mūsų ta komanda labai, labai, kaip sakant, ir tuos tų metų nemažai yra, bet aš, pavyzdžiui, ko visą gyvenimą žaisdamas, aš nematau daugelio, yra keli žmonės, bet daugelio nedega akis. Sako, reikia, nu, kiek epizodų buvo, užbėga, mes negrįžtame atgal. Aš sakau, nėra tokių pilnaverčių, neatsiranda to per rungtynės lyderio, suprantat, va, pas mumi šiandien, aš sakau, va, Janavičius, tai atėjo žmogus, kuris matosi, kad nori žaist, nori įrodinėti, suprantat. Va, čia, žinot, kai kurie tai atrodo, kad tas įbaigė karjerą. Aš sakau, nu, yra paprastas dalykas. Kai kurie atiduoda visas jėgas, bet jų yra kiek yra, suprantat. Tai būna, nu, tas žmogus, pavyzdžiui, va, Darius ar Šištofas, jiems kažkur sunku, bet jie stengiasi, jie viską, klaidas daro. O kai kurie žaidėjai, aš, nu, tikrai nepasakysiu, patyrę žaidėjai, nu, reikia, aš manau, aš vašnekėjau mes su jais šiandien. Ir patyrę žaidėjai šito varžybų rungtynių metu pasikeitimai visokie, jie patys gali reaguoti netgi be trenerių. O mes taip išėjom, žinot, kad va, žaidėjom komandiškai, viskas gerai buvo, turėjom, kiek jau, 4-5 taškus plius, ir vėl pradėjom po vieną. Vėl, čia yra mūsų bėda. Kita bėda, sakau, mes žinom, čia tam polime mumi, čia nuo pat sezono, bet yra kaip yra, čia sakau, nu. Gaila labai, nu ką padarysi, aš manau, kad mes, čia senai sakau, aš manau, per savaitę mes turim būtinai turėti pastiprinimą būtinai. Nes, nu, sakau, įsivaizduokit pas mumi, dabar tritaškius šiandien, va, Leonavičius, geriausia metų. Jis nėra snaiperis. Bet žmogus pasirodo geriausia, ne pirmas tas, kaip sakant, rungtynės. Man tai, sakau, nuvilė tie žmonės, kurie turėtų komandos lyderiai. Aš sakau, tai mes suprantam, mes ir buvom sutarę, kad prieš mažą tą užcentruot, kad įmės dideliem, nu sustojo tą žaidimas. Sustojo tą žaidimas, paima vienas į kitą, žiūri, ten su, dabar šiais, šiandien, kai Pasvalys žaidė, tai mums reikėjo nuo tiek paprastai žaisti, kaip pačiam gale. Labai paprastai, jie keičiasi atiduot kamulį, arba įvedė, arba metą. Bet kitas dalykas, mes jau laikėmės ir tuo momentu, kai jie pabėgo, mes ką pramitėm, 4 tritaškius, visi laisvi. Praradom 2 kamolius, ir va viskas, ir, o komandai nuvėjo 10 taškų ir paskui sunku, mums reikia energijos, o iš kur tos energijos gal. Taip, nu tai Skučia, žinot, nu, su Skučiu mes kaip išnekėjom, truputį rizikavom, kad jisai mestų iš toli, bet šiandien jis labai gerai pataikė. Mes ten parizikavom, nu, buvom ir su, ką padarysi tokią dieną. Lekūnas, nu ką, Lekūnas jau žaidžia šitą sezoną, jis neblogai žaidžia ir mes kaip tik akcentavom, kad jam neleis ten, bet man žinot, yra tas dalykas, tai kad pataikė tai viskas, bet vienas ant vienų žaidžiam realiai mes, kad ir mažesni, vis tiek mums išeina prasiveržimas iš pukašės. Mes mažesni, netgi būdami ant perimetro, negalim apsikinti.
Čia sakau, suprantu, nu, žiūrėsim, nėra ką. Čia, kaip sakant, nėra ką verkt, nėra ką verkt, bet aš manau, čia mum, sakau, sužaidėm tas kelias rungtynės, neblogai atrodo, bet mes su šitu sąstatu, kuris dabar yra, nu, mes tikrai, mum labai sunku. Na ką, pirmiausiai sveikinimai žaidėjom, aišku, su smagia pergale. Tikrai antra pusė, ypač trečias kėlinys, mums labai geras buvo. Pradėjom nuo gynybos, sustabdėm Skaiko polimą ir nuo to atsirado mums tų lengvų pigių taškų, ką mes mėgstam, bėgti greitą polimą. Ir tie ketvirtam kėlinį, jeigu išėmus paskutintas turbūt 5 minutes, 4, kai tą persvarą pasidarėm ir paskui prie tų paskutintų minučių šiek tiek sustojom, pradėjom laukti, kol baigsis laikas, tai jeigu va tas minutės išim paskutinės, tai vėlgi ir ketvirtas kėlinys tikrai neblogas. Geriau dalinomės kamuoliu negu pirmoj pusėj. Pataikymas, aišku, kai visada galėtų būti geresnis, bet yra, aišku, pergalė yra pergalė, tai yra vis tiek mūsų konkurentai, kvepuoja į nugarą, tai mums tokios rungtynės yra ypač išvykoje labai svarbios, tai sveikinimai jiem, padėka mūsų tiem fanam, atvažiavo nedaug, bet tikrai buvo smagu klausyti jų palaikymą. Tai tiek. Per pirmus du kėlinius važovų daug taškų rinkos iš baudos aikštelės, po pertraukos toliko ir nebematėme, kaip pavyko išeliminuoti šį važovų polimą. Mes gynybos kaip ir nepakeitėm, tą, ką planavom, tiesiog įvykdėm geriau gal tos susitarimus, ką bandėm visą savaitę ruoštis. Tiesiog tu minimalizavom klaidas, aišku, Dariušo pražangos išmušė iš vėžių, tai mes vėlgi tą stebim, matom, bandom akcentuotis į tai, bet kaip sakau, kažkokio tai rokiruočių gynyboje tikrai nedarėm, gynybos sistemos nekeitėm, dengiamės taip pat, tiesiog gal buvo koncentracija geresnė, kalbėjimas geresnis, kur sakau, tai tie dalykai ir padėjo. Liepūnas ir Skučio, du tarsi naudingiausi žaidėjai šiandieną, galima tai šiek tiek sėtų, tai stuoja Kuržovo, lyg ir neturėjo atsvaros ketvirtojo numerio poziciją? Nemanau, aš manau, kad nu, jie būtų gerai žaidžia, paskutintus, nežinau, Žygis nuo pat atvažiavimo turbūt vienas tik prastesnės pačias pirmas prieš Skaikop sužaidė, o Tomas iš vis turi superinę formą įgavęs ir tik tai linkim, kad neužmygtų ant laurų, neatsipalaiduotų, sunkiai dirba, tai ir visi tie metimai krenta ir nusipelno tų minučių ir tai sakau, bet vėlgi, aš sutinku, kad ir Skaikop yra sunkiau, kai rotacija nėra Vietoj Bruce Vico nieko neatvyko dar, bet tikrai nenoriu nurašyti žaidėjų nuopelnų Skučio ir Lekūno. Jėnikas Frankė, kokia būklė jo, kada galima atėjus sugrįžimą? Tikiuosi kitą savaitę, jam rungtynėse su Dzūkija užkrito ant kojos ir ten yra raumuo patemptas. Mes labai tikėjomės, kad jau šiandien galėjo žaisti, bet tikrai neforsavom. Pabandė treniruoti, negalėjo vakar, tai nebuvo kažkokios tai... Kaip sakau, nevarėm žaidėjai į kampą, kad tu privalai žaisti, vėlgi tai yra žaidėjo sveikata. Nu ką, važiuojam. Kiti tur karaliaus Mindaugo taurė vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.